Buvo klausimas apie tai, kaip, kokiame amžiuje rekomenduotina atjunginti kačiukus nuo mamos. Nu, iš tikrųjų, tie kačiukai su malonumu mama galėtų čiulpti ir visą gyvenimą. Tai čia, kaip sakant, kačiukų sveikatai niekas negresia. Jeigu jie pakankamai gerai valgo kitokį adekvatų maistą, kačių maistą, tai dažniausiai būna kažkur tai nuo 2 mėnesių, plus minus kokią savaitę, 2, vėlgi priklauso nuo to, kaip jūs primaitina tos kačiukus, kokį maistą jiem duodat. Nes 2-3 mėnesių kačiukai kaip taisyklė, jie gali pilnai maitintis kitų pašarų. Jau jiem to pieno nebūtina duoti, jeigu jie pakankamai gerai valgo kitokį subalansuotą kokybišką maistą. Dabar kas liečia katės, žinoma, gamyba pieno atima labai daug energijos, jėgų, medžiagų ir jeigu katė turėjo daug kačiukų, jos išnešiojo, jeigu jinai juos visus maitino pienu, tai ją išsekina tai. Ir jeigu jūs rūpinatės tą savo katę, nu, tai žinoma, reikėtų ir vitaminų papildomai duoti, ir maistą subalansuotą pagal energetinę vertę, pagal baltymų kiekį sužiūrėti katei. Bet jeigu jūs matote, kad nepaisant visų jūsų pastangų, jinai darosi liesesnė, kūdesnė, tokia, nu, silpsta po truputį, nu, tai tada reikia jos atskirti vieną nuo kito ir tokiu būdu jūs stabdot pieno čiulpimą, jūs stabdot automatiškai ir pieno gamybą.